O štai dabar artėjam prie savo tikslo, prie bažnytėlės, kuri aptarnauja ir naisius. Tai Sereikiai. Štai yra Sereikių kapinių koplytėlė. Nors baisiai norisi pasakyti žodį bažnytėlė. Jos istorija tarsi nesudėtinga, iš kitos pusės labai įdomi. Už nugaros, pasikartosiu, vėlyvojo baroko liaudies kūrinėlis. Yra žinoma, kad toks Jonas Stanislovaitis savo lėšomis, čia gyvenęs žmogus, pastatė šitą koplyčią apie 1795 metus. Tiesą sakant, byrant mūsų Lietuvos Lenkijos karalystiai. Ir nuo to laiko tarsi šitas statinukas išstovėjo. Tačiau žodis išstovėjo tikrai ant vėjo. Daug liko žinių, kad jisai labai smarkiai keitėsi, nors kai kas liko tai, kas buvo iš karto numatyta. Galbūt aš pasakysiu šitas pats pagrindinis pastatas ir bokštelis, kuris išlaikė, aš jau paminėjau šitą, vėlyvojo baroko siluetą. Labai įdomu, kad šitas pastatukas turi keletą ryšių tiesiogiai susijusių su Kryžių kalnu, kuris yra palyginti netoli, čia kokie 8 ar 10 kilometrų. Pirmas įdomus dalykas tai bus palyginimas atviruko ir šitos bažnytėlės silueto pasikeitimo. Eime, parodau atviruką. Išbėgsiu iš kadro. Matot šitą atvaizdą, kaip gražiai dangaus mėlynėje įsipiešia šitas pastatėlis. Ir štai atvirukas iš tos pačios vietos, fotografuotas žmogaus 1923 metais. Ir ką matom? Matom, kad jisai trupučiuką pakitęs. Štai zakristija. Visiškai aiškiai matosi, kad tai yra naujas priestatas, kuris anais laikais 20 amžiaus pradžioje nebūta. Ir bobinčius. Taip, šitas įėjimas, kuris priešais bažnytėlę yra, taip pat priestatas, kuris apsuptas legendom. Ir apie Kryžių kalną verta šnektelt dar keletą žodžių. Namuko siluetą turintis priestatas prie bažnytėlės frontono, prie bažnytis, bobinčiumi vadinamas, yra originalus kūrinukas. Tokio dalyko man neteko sutikti kitose bažnytėlėse. O pasakojama, kad jisai atkeliavo iš Kryžių kalno ir vėl aš išeinu iš kadro tam, kad pasižiūrėtumėt to laikmečio 1930 metų Kryžių kalno siluetą. Matot? Ten matosi aiškiai koplytėlė stovėjusi. Bet kadangi jin buvo abejotino architektūrinio sprendimo, apie 1936 metus ji buvo nugriauta. Ir dar ne viskas nugriauta, ne, ji buvo nuimta ir būtent panaudota šito bobinčiaus statybai. O dabar einam pro bobinčiaus duris į interjerą. Ten taip pat yra to, ko kitose bažnyčiose nėra. Sereikių bažnytėlė, aš taip leidžiu savo vadinti šitą kapų koplytėlę, tai yra taip pat savotiškas šviesuliukas naisių žemėje. Pasikartosiu, daugelis naisius asocijuoja su pagonybė. Bet aš dabar šnekėdamas apie katalikišką religiją, šnekselsiu vėliau ir apie pagoniškąją. Bet šita bažnytėlė taip pat turi savo išmintį,
kuri įprojektuota būtent šitoj tradicijoje. Nenoriu sakyti, kad ji jauki. Mes tą dalyką patys matom. Nenoriu sakyti, kad ji yra vienanavė. Taip pat matom. Tačiau vieną dalyką matom ir dažnai užmirštam, kad beveik visos lietuviškos bažnytėlės yra simetrinės. Turi 1, 3 arba 5 altorius. O čia, atkreipkite dėmesį, tik 2. Pagrindinis altorius ir dešinysis. Kairiojo kaip tokio nėra, jį atlieka vėliavos ir galbūt tas paveikslas. Tai vėl istoriškai susiformavusi detalė, kuri nei teigiama, nei neigiama. Tačiau yra ir man šitas savitumas savotiškai mielas, leidžia neužmiršti dar vieną savybę šito pastatėlio interjere. Dar noriu priminti keletą specifinių bruožų apie šitos bažnytėlės gyvybę. Ji pastatyta 18 šimtmečio pabaigoje, beveik 19 šimtmetį beveik niekur ir nebuvo paminėta, funkcionavo, remontavosi. 20 amžiaus pradžią taip pat pragyveno, nes karai, bombos ir išvaduotojai ėjo netoliese, bet neužkliūdė šitų rajonų. Ir štai, kas gavosi iki 1961 metų, kaip ateistai tvirta ranka griovė Kryžių kalną ir tvarkėsi su visom bažnytėlėm reikia ar nereikia, kadangi ateizmas, aš kaip 8 klasėje taip pat buvau ateistų būrelio pirmininkas, matė, kad nereikia žmonėms nesąmonių šnekėti apie dievus, kurių nieko nėra. Ir buvo nutarta šitą bažnytėlę uždaryti, padaryti sandėliuku. Vietos kolūkiui buvo duota partinė komanda ir šitas pastatėlis nebeatlikinėjo religinių funkcijų. Ir taip nuo 1961 metų iki Gorbačiovo perestroikos, iki 1989 metų šitas pastatėlis nebuvo nugriautas, dažnai tyliai buvo atremontuojamas ir stovėjo tarsi daržinė, tarsi architektūrinis daiktelis, kuris niekam nemaišo. Ir pasikartosiu, vis tik tai savo laiku jis vėl atvėrė savo duris. Reikia paminėti, kad į lygumus buvo išvežti kai kurie čia esantys paveikslai, viena kita atributikos detalė ir kada bažnytėlė vėl atsidarė, lygumų klebonas grąžino, o Šiaulių klebonas amžinatilsį Jakaitis palaimino šitą pastatėlį ir jisai toliau funkcionuoja. Tai mano lietuvėlė, tylus Lietuvos užkampis, bet einam dar kai ką parodysim. Kiekvienai bažnyčiai priklausančiai Kristaus keliai, čia matosi yra berods Italijoje ar ispaniškoje atspausdinti. Čia jau paprastąją poligrafiją, ne Olendruko kūrinėliai. Ir kaip ne kaip, akis pamato tik tada, kada pradeda į tą vietą kas nors rodyti. Tai, kaip sakyti, yra siluetas, būtinas atributas visoms bažnyčioms, tas atributas taip pat tvarkingas. Norisi keletą žodžių pasakyti apie bažnyčios altorius. Tai yra medinis, matosi gana pigiai kaimo jėgomis, kaimo išminčių jėgomis, kaimo meistrų jėgomis, padarytas klasicizmo įtakoj architektūrinis dekoras. Nieko ypatingo nesiskiria nuo kitų to laikmečio bažnytėlių, bet norisi atkreipdėmėsi taip pat ir į tapybos kai kurios darbelius. Aiškiai matosi, kad tai yra 19 šimtmečio vidurys ir
vienas kitas bruožas rodo, kad taip pat buvo su meile darytas. Su meile darytas. Aš minėjau šios bažnytėlės fundatoriaus Juozo Stanislovaičio pavardę iš 18 šimtmečio. Ir kaip sąšauką noriu paminėti ir apie 1944 metų vežimą į Sibirą, kur iš vietos žmonių Stanislovaičiai taip pat buvo ištremti. Išvadų nedarysiu. Išvadas ir politikai daro, ir istorikai daro. A jūs sukluskit širdimi. Mes žemės ūkio kraštas. Mes Stanislovaičiai. Buvom išvežti, grįžom, mirėm, taip toliau, o bažnytėlė tebestovi. Ir man malonu, kad joje aš sėdžiu. O štai zakristijoje noriu parodyti labai originalų, tikrai originalų sprendinuką šventoms statulėlėms padėti. Matot, tokie su klijais padaryti dalykai tarsi mena vaikų žaidimą. Tačiau vėl tautodailininkai dažnai nepastebi tų dalykų, bet tai yra vėl reiškinukas, kurio nepastebėt būtų. Štai nukryžiuotojo skulptūrinis sprendimas. Jūs pažiūrėkit, kaip plastiškai atliktas ir veido bruožų atkūrimas, ir rankų anatomijos žinojimas. Šitam kūrinėliui yra daugiau kaip 300 metų. Ir man malonu, iš kitos pusės labai pagarbu turėti rankose tokią vertybę, kuri taip pat tyliai savo laiką dabar leidžia zakristijoje. Kai kada žmonės akimis paglosto, aš leidžiu savo paglostyti rankomis, bet tai yra mano vėl Lietuvos to laikmečio skulptorių darbas, mano tautos darbas, netgi veido bruožuose. Aš matau ano laikmečio lietuvį. Aš kalbu ne tik kaip menotyrininkas, ne tik kaip skulptūros vertintojas, bet ir antropologas, kuris mato jame ir dolichocefalinį tipą. Šitą dalyką ne kiekvienas mokslininkas žino, supranta, o gaila. tą pačią temą tęsiu išėjęs lauke. Matot, stovi šitas kryžius. Už 10 metų, kai Lietuva tapo nepriklausoma, čia buvo pastatytas jubiliejinis kryžius, nes tuo metu Sereikių kapinių koplytėlei sukako 300 metų. Ir dar tas jubiliejus inspiravo dar vieną kultūrinį, visai Lietuvai svarbų procesą, kuris šitose kapinėlėse prasidėjo ir pulsuoja gyvybė prasidėjęs kapinėlėse iki šio laiko. Eime. Štai šita įžymybė antkapis, kur palaidotas poetas Zigmas Gėlė, 18 metų jaunuolis, miręs 1912 metais, 18 metų poetas. Ir apie jį pasakot neverta, nes kas domisi, tas apie jį pasiskaityti ras. Bet verta žinot, atminimo stulpas padarytas Vitalijaus Lukošaičio, tautodailininko, apie 1977 metus. Ir man labai malonu, kad šitas stulpas, ne tik stulpas, bet to laikmečio kolūkis, to laikmečio vietos žmonės pajuto, kad visai Lietuvai tai yra reikalingas bruožas, reikalingas postūmis dar vienam reikalui. Einam į šitą
reikalą, kuris spinduliuoja žaliais lapais ir gyvybę. Štai po dešinę pusę liko mūsų kapinaitės su bažnytėle, o dabar stovim ties vartais į dirbtinį parką. Parką, kurį sukūrė, kurį pasodino poetai, Lietuvos poetai, jauni poetai išleidę pirmą savo poezijos knygelę. Ir kaip įdomu, kad nuo 1977 metų kolūkio pirmininkas Česlovas Karbauskis tokią liuks idėją realizavo ir iki šio laiko šita idėja tebepulsuoja. Ir kaip gražu, kad jaunimas save įsiamžina net pasenęs. Ir tarp tų eilučių, tarp tos poezijos dabartinių poetų sukurtos, matau taip pat išmintį. Einam pasižiūrėti kai kuriuos iš tų ąžuoliukų ar liepaičių. O aš pasakysiu eilėraštį, kurio niekas nežino, bet dabartinė epocha, kaip ir tarybinių laikų epocha, taip pat pulsuoja per savo biurokratinį veidą. Gaila, kad man vietos nebeliko ąžuoliukui pasodinti. Tėvynė laukia iš tavęs ne vien darbų ir žodžių. Paskirsim kasdienybei mes gražiausią melodiją. Tegul ataskaitos žibės suderintaisiais skaičiais, kiti užslaptinti tylės užburtais karalaičiais. Darysim žygdarbius darbe, kovosim, o nedirbsim. Kabinsim svetimas košes ir dar savos privinsim. Tėvynė sako, ką mylėti, ką reikia nutylėti, mes evoliucijos viršūnė, ar verta tobulėti. Ir štai prieš mūsų akis paskutinis medelis, pasodintas 2019 metais, kurio net ir autorystės nepažymėtas. Už nugaros mūsų bažnytėlė koplytėlė ir matot gyvą sistemą, kuri tebe pulsuoja ir pulsuos dar ilgus metus savo ir žodžių kūrybą, ir širdelių tuksėjimo. O apie Gaidamavičių šeimą šnektelsiu vėliau, kaip priedą užbaiginėdamas šitą susuktą, bet labai įdomų istorijos vingį, kuriame ir esam pagimdyti. Šnekant apie naisius, nepaminėti pagonybės parko būtų nešvanku. Dar daugiau stovime ties vartais į pagonybės šventkalnį. Užeikim į vidų ir šnektelkim dar kai ką įdomaus susijusiais su mūsų katalikybės tradicija. Mes didžiuojamės dažnai, kad mes lietuviai paskutinieji Europos pagonys buvome. Ir apsilankę dabar Naisiuose, matom visą struktūrą ruoštą turizmui, priminimui visiems turistams ir lietuviams ir užsieniečiams apie šitą faktą. Stoviu prie aukuro. Už nugaros taip įsivaizduoja dabartiniai žmonės kažkada tai egzistavusius šventmiškius alkakalnius. Taip, jie susišaukia su mano bažnytėlių struktūra, kuri dabar egzistuoja Lietuvoje. Bet jokių būdų nei viena iš mūsų nesugeba uždegti
ir toliau rusent tą pagonybės tikybą, kuri dabar tapo daugiau žaidimo forma. Žaidimo, kurį nedraudžia įstatymas. Bet širdelės mūsų jau plaka tuo, kuo plaka Europa, kuo plaka žmonija, kuo plaka tikyba, paremta ir filosofija, ir kelių tūkstančių metų pergalėmis prieš ugnetikybą. Aš labai aukštom frazėm šneku, bet man leistina. Pasižiūrėkit į kai kurias medžių skulptūrų atvaizdus, kurie susišaukia su tautodailės kūrinėliais mūsų bažnytėlėse. Matai tą patį braižą, matai tą patį skulptūrinį, vizualinį sprendinį, kurį, atsiprašau, kitos tautos taip nenaudoja, ne falšyvai, kaip mes naudojam. Su naujisiais atsisveikindamas noriu parodyti savo autorinį kūrinį Karališkųjų Žalčių šeima. Taip, juk mes Lietuva esam tauta. Tai yra lietuviškų šeimų grupuotė. Ir kiekvienas iš mūsų yra karališkasis žaltys. Kaimynai žalčiai, viršininkai žalčiai ir mes patys dažnai esam žalčiai. Štai pasižiūrėkit į portretus. Žaltys tėvelis, žaltienė, mamytė. Štai sūnelis papuoštas ąžuoliukais, o štai dukrytė su rūtų braižu šalia veiduko. Dar sykį kartoju tą pačią išmintį, kuri savaip susišaukia su mūsų tikyba, su mūsų bažnytėlių struktūra ir su mūsų kryžių kalnu. Mes religinė tauta. Mes viena didžiulė šeima. Nes tauta nėra narod, где бабы народили. Tauta tai yra ir šeima, ir kalba, ir tūkstančių metų patirtis šioje audrų planetoje. Palakstę po Naisius ir po Sereikius, grįžome į Šiaulius, atsisėdome ant to suoliuko ir dar vieną paslaptį pasakysiu susijusią su Gaidamavičiais. Tikrai apie 1980 metus, kokį dešimtmetį, Šiauliuose gyveno dizaineris Gaidamovičius Igoris, kurio šaknys tiesiogiai susiję su Naisių Gaidamavičiais. Ir dar kai kurie jo darbų ir dabar matomi Šiauliuose, kurio nieks net nežino. Štai sėdžiu ant originalios formos suoliuko, kurį suprojektavo architektas Mazuronis. Tačiau konstrukcijos ir technologijos buvo paruoštas Igorio, mūsų Ventos dizainerio. Tai tas pats yra ir su pergolėmis Vilniaus gatvėje. O senieji žmonės prisimena inžinierių namuose buvusią pramonės gaminių ekspoziciją. Viską tai taip pat susiję su Gaidamavičiaus vardu, šeima ir taip toliau. Matot, kaip įdomu, kaip lengva nusišnekėti, bet man malonu nešnekėti, o pirštų parodyti. Tai, ką paliekam mes visi, ne tik Gaidamavičiais, mano Lietuvai.